Labas vakaras visiems krepšinio aistruoliams, su jumis sveikinuosi aš, sporto žurnalistas ir krepšinio komentatorius Rytis Kazlauskas. Kauno Žalgirio klubas mus visus kviečia nusikelti į 2002 bei 3 metų sezoną, bei prisiminti dar vienas įsimintinas žalgiriečių EuroLeagos rungtynės. Ir šį kartą mes esame Malagoje, kur mūsų laukia rungtynės Jose Maria Martino Karpeno sporto rūmose. Čia trečiojo turo rungtynėse žalgiriečiai susitiko su vietos Unicaja ekipa ir po dviejų pirmųjų turų 2002-2003 metų sezono starte. Žalgiris treniruojamas Algirdo Brazio nebuvo iškovojęs ne vienos pergalės, tuo tarpu Malagos Unicaja ekipa savo antrąjį EuroLeagos sezoną po 2001 metais laimėtos Koračo taurės pradėjo pralaimėjimu Liublianos Olimpijai ir pergalę prieš Podgoricos Budičnost komandą. Įdomus buvo šis sezonas abiems komandoms, nemažai pokyčių abiejose ekipose, žinoma, daugiau pakalbėsime apie Kauno Žalgirį, kurį po 2001-2002 metų sezono paliko tokie žaidėjai kaip Donatas Lanina, Andrius Jurkūnas, Šviesaus atminimo Grigorijus Hižnekas, Stevas Woodberis, bei dar keletas žaidėjų, kurie buvo komandos lyderiai. Į jų vietas atėjo naujų krepšininkų, kurie buvo pažįstami Kauno komandai jau ir iš ankstesnių sezonų. Ir vieną jūs puikiai matote savo ekranuose 7-ąjį numerį, Saulių Štombergą, kuris jau kitais metais, 2003 metais, į viršų kėlė ir Europos čempionų taurę su Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė. Žalgiriečiai šias rungtynės pradėjo tokiu starto penketu, jau minėtas Saulius Štombergas, vengras Kornelis Davidas, Edas Kota, amerikietis Krisas Karavelas ir Gintaras Einigis. O pirmosios rungtynių taškus pelnė dar vienas šviesaus atminimo krepšininkas, vienas geriausių visų laikų Lenkijos krepšininkų Adamas Vojčikas, kuris dėja mūsų pasaulyje paliko po pralaimėtos kovos su leukemija 2017 metais. Gintaras Einikis bandė atsakyti į Adamo Vojčiko dvitaškių metimų. Unicaja komandos penkite yra ir legendinis šios komandos žaidėjas, penktasis numeris Berni Rodrigesas, taip pat ir serbas Milanas Gurovičius, jau mano minėtas Adamas Vojčikas ir dar vienas ispanas Carlos Atskabesas. Nesėkminga šeimininkų ataka ir su kamuliu Edas Kota, kuris prie Kauno Žalgirio prisijungė būtent šiame 2002-2003 metų sezone. Čia gera kombinacija tarpusavyje ir Krisas Karavelas pelno savo taškus, tai nebuvo Stefanas Risašeras, ką mums netyčia parodė rungtynių transliacijos grafiką. Ir Kornelis Davidas, dar viena Žalgirio naujokas šiame 2002-2003 metų sezone. Pirmasis vengras debiutavęs NBA čempionate, žaidęs netgi keliose komandose, atstovavęs ir Chicago's Bulls, ir Cleveland'o Cavaliers, ir Toronto Raptors, ir Detroit'o Pistons, o čia Adamas Vojčikas. Jo pakili rungtynių pradžia, pirmieji metimai yra taiklus, o čia dar ir išprovokuota pražanga. Gintaras Einikis yra pražangos autorius, kaip ir Saulius Štombergas, taip ir Gintaras Einikis į Kauno Žalgirio komandą sugrįžo po kelių sezonų pertraukos. Na, Gintaro Einikio pertrauka buvo žymiai ilgesnė, jo profesionalo karjera ir prasidėjo Kauno klube 1987-aisiais, jį čia truko iki 95-ųjų, na visi puikiai žinote, buvo ir LKL. Rezultatyviausių rungtynių autorius būtent žaisdamas pirmajame etape Kauno Žalgiryje, o čia Krisas Karavelas. Na, tikriausiai jaunesni krepšinio gerbėjai daug apie šį amerikietį nežino, jis nepaliko ryškaus antspaudo Kauno klube, rungtyniavo čia labai trumpai keletą mėnesių ir būtent rungtynė su Malagos Unicaja ekipa jam buvo pačios sėkmingiausios, jeigu įvertinsime, kokio lygio varžovas buvo Malagos Unicaja, sužaidė Karavelas vienas rezultatyvesnės rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje, tačiau, žinoma, tai yra skirtingų pajėgumų čempionatai. Carlos Atskabesas žaidęs ir Ispanijos vyrų krepšinio rinktinėje, o čia metimas iš toli, nepataiko jo Adamas Vojčikas. Greitai perina iš polimo į gynybą Ispanijos ekipa, lygiai taip pat jį mėgo greitai pereiti iš gynybos į polimą, čia blokuojamas Krisas Karavelas. Aktyvi jo rungtynių pradžia ir daugelis Kauno Žalgirio komandos sirgalių, bei žinoma vadovybės atstovų, laukia gero Karavelo žaidimo.
Prieš šį sezoną traumą patyrė kitas žalgirietis, kuris į komandą sugrįžo po dviejų sezonų pertraukos, kalbu apie Mindaugą Timinską. Tačiau būtent šio sezono 2002-2003 metų sezono išvakarėse draugiško turnyro metu Mindaugas Timinskas susitraumavo savo riešą ir trims mėnesiams iškrito iš rikiuotės. Gintaras Einikis. Po 7 metų pertraukos vėl užsivilkė Žalgirio marškinėlius rungtynėse Malagoje. Pademonstravo puikią pradžią. Unicaja komandos penkite yra ir amerikietis turintis ir Ispanijos pilietybę Čarlzas Kornegiai, o čia Milanas Gurovičius. Labai sėkmingai jam buvo 2002 metai, būtent jis pasaulio čempionate vykusime Indianapolyje. Su Jugoslavijos rinktine tapo pasaulio čempionu ir būtent jo ketvirtfinalio benefisas dvikovoje su JAF rinktine padėjo Jugoslavams nugalėti amerikiečius, kurių gretose buvo NBA žaidėjų ir patekti tarp 4 stipriausių pasaulio ekipų, o vėliau iškovoti auksą. Dar kartą Gurovičiaus metimas iš toli. Antras jo sezonas Unicaja gretose. Ir 2 sezonus iš eilės jis buvo vienas iš svarbiausių savo komandos žaidėjų EuroLygoje. Gintaras Einikis bandė greitai įmesti kamuolį į krepšį, nepavyksta to padaryti sėkmingai. Unicaja taip pat labai sparčiai pereina į Žalgirio aikštės pusę, o čia ir Unicajos krepšininko klaida, Karlozas Kabesas. Vienas iš 2 vietinių žaidėjų kilusių iš Malagos, kitas Bernie Rodriguezas. Parašytas į baudos aikštelę, Kornelis Davidas bandė priimti kamuolį, tačiau perdumas buvo kiek per aukštas ir nepavyksta užbaigti šios atakos sėkmingai Kauno Žalgiriui, kuris sužaidus daugiau negu 3 minutės atsilieka rungtynėse 6-8. Vojčikas. Rodriguezas. Jo metimas iš toli, kamuolys įsiviestas ir Žalgiris dabar gali pereiti į greitą ataką. Kornelis Davidas, jo dėjimas iš viršaus, na, tokių dėjimų viso sezono metu prisižiūrėjo Kauno Žalgirio komandos ir galiai Kauno sporto halėje ar per televizijos ekranus. Tiek Lietuvos krepšinio lygoje, tiek ir, žinoma, Eurolygoje labai atletiškas buvo Kornelis Davidas. Jį ir dabar dar galima sutikti Kauno Žalgirio arenoje, atvyksta jis į šią Lietuvos krepšinio meką, kaip Milwaukee Bucks komandos skautas Europai. Na, čia Edas Kota su Gintaru Einikiu pasikalba, kaip reikėtų dirbti gynyboje. Kabesas. Milonas Gurovičius bando priimti kamuolį. Aikštėje yra ir jaunasis Franas Vaskesas. 8. Malagos Unicaja numeris, jam šių rungtynių metų buvo tik 19 metų, o čia Krisas Karavilas. Na dabar žiūrint šių rungtynių vaizdus, galima klausti, kur anksčiau buvo toks Krisas Karavilas. Sėkmingiausias jo sezono rungtynės būtent mūsų dėmesiui. Adamas Vojčikas perdamas Franui Vaskesui. Atletiškas šoklus Franas Vaskesas ir čia istorinis momentas. Pirmieji Frano Vaskeso taškai iš žaidimo Eurolygoje. Prieš tai buvusiose 2 turuose jis buvo pasižymėjęs taikliais baudų metimais ir rinko savo pirmosius taškus karjeroje stipriausiame Europos klubinėje turnyre, tačiau tai buvo pirmasis taiklus metimas. Karavelas, jo perdamas Gintarui Einikiui, firminis Pūkio kablys ir Kauno Žalgiriai į priekį rungtynių pirmajame kelnyje tempia Karavelas ir Einikis, tačiau reikia suspėti sugrįžti į gynybą. Niekas nesuspėjo paskui Milaną Gurovičių. Edas Kota. Vienas iš ryškesnių Žalgirio komandos gynėjų legionierių klubo istorijoje, jo puikus perdamas Gintarui Einikiui. Na, puikiai aikštelę mato Edas Kota, jis tą įrodė ir savo statistiniais faktais. 2 sezonus Kauno Žalgirio komandoje, šį sezoną ir kitą, kuomet komandą jau atstovavo ir Arvydas Sabonis, Edas Kota pirmavo pagal rezultatyvius perdimus Eurolygoje. Čia Žalgiris turi labai daug problemų kovoje dėl atšokusio kamulio. Malagos Unicaja ekipa gali kartoti pirmą savo pramestą metimą, turi papildomų šansų ir lygina rezultatą 14-14, likus žaisti 3 minutės ir 50 sekundžių. Gintaras Einikis
Iš tolimojo vidutinio nuotolio atakuoja ir pataiko. Žalgiris vėl priekyje rezultatų 16-14. Malagos Unicaja komandoje treniravo serbas Božitaras Malkovičius, dirbęs šiame klube nuo 1998 metų ir būtent su šia ekipa 4 kartų EuroLygos čempionas specialistas iškovojo Koračo taurę ir Koračo taurės trofėjus Božidarui Malkovičiui buvo paskutinis tarptautinis laimėjimas su Europos klubais. Tuo tarpu Žalgirio komanda šios dienos rungtynėse ir dar keliose turuose po to treniravo Algirdas Brazys, buvęs komandoje ir praėjusiame sezone, kuriame žalgiriečiai LKL finalo serijoje 2 kartą klubo istorijoje turėjo pripažinti tuometinio Vilniaus Lietuvos ryto komandos pranašumą. O jūsų ekranuose dar kartą transliacijos režisieriai leido pasigrožėti Kornelio Davido dėjimu iš viršaus. Na ir Krisas Karavelas. Žalgiris, jeigu kalbėsime apie 2001, 2002 ir šį 2002 bei 3 sezoną, kaip ir minėjau, pasikeitė beveik net pažįstamai, komandoje liko tik keletas jaunų žaidėjų. Komanda paliko minėti lyderiai, atėjo puikiai pažįstami krepšininkai kaip Saulius Štombergas, Gintaras Einikis, Mindaugas Timinskas, Edas Kota ir kiti. Tačiau Žalgirio didžiausia komplektacijos problema buvo mažas patyrusių žaidėjų skaičius. Komandoje visą krūvį sezono metu tempė praktiškai 6-7 krepšininkai. Turėkime omenyje ir faktą, jog Krisas Karavelas komandos gretose neįsipaišė, buvo atleistas, taigi prie aikštėje matomų patyrusių žaidėjų dar galima priskirti ir rungtynės nuo soliuko, pradėjusi Dainių Šalingą. Žinoma, vėliau sezono eigoje pasveiko ir Mindaugas Timinskas, sugrįžęs į komandos gretas. O čia ilga Malagos Unicaja komandos ataka, kuri baigėsi nesėkmė bei klaida. Žalgirio gretose ant parketo pasirodo 11 numeris, ne Arvydas Sabonis, jis komandoje žaidė jau kitą sezoną 2003-2004, o Tadas Klimavičius. Jaunas žalgirietis, kuriam rungtynių metu buvo 20 metų, 2 metrų, 4 centimetrų ūgio žaidėjas, jo pirmasis etapas Kauno Žalgirio komandoje po rungtyniavimo dubleriuose nebuvo toks sėkmingas, nepavyko jam įsitvirtinti Žalgirio gretose, paragavo EuroLygos krikšto. Vėliau Tadas Klimavičius grįžo į komandą 2008 ir rungtyniavo 5 sezonus iš eilės. Kauno klube ir buvo jau visai kitokia figūra nei šios dienos matomų rungtynių kontekste. Nepataikė iš toli Saulius Štombergas. Ispanų klubo ataka 7 sekundės iki išpuolio finišo ir čia prasimala iki pat galo Karlosas Kabesas. 21 metų krepšininkas, 1,86 cm ūgio žaidėjas Edas Kota, nesėkmingas jo metimas aukštesnė trajektorija, kova dėl kamulio, čia jau nebe toks greitas. Gintaras Einikis nesugraibo kamulio, o Unicaja greitajame puolime ir 2002-2003 metų sezone puikiai iš toli pataikė ispanai ir realizuoja 3 taškai į Žalgirio krepšį. Greita ataka, tikras ispaniškas sautulys. Nuo vienos aikštės pusės iki kitos žalgiriečiai yra priversti vytis varžovus. Čia Božidaras Malkovičius, kol minutės pertraukėlės prašo. Algirdas Brazys tarėsi su savo auklėtiniais ir Brazys kartu su savo porininku Gintaru Krapiku duoda nurodymus žalgiriečiams. Šios rungtynės nenori užbėgti įvykiams už akių ir atskleisti jų scenarijus, tačiau pasakysiu, kad šios rungtynės iki pat pabaigos buvo labai atkaklios ir neveltui jos yra jums primenamos. Algirdas Brazys taip pat turėtų prisiminti šias rungtynės maloniai, tačiau ateitis Žalgirio komandos gretose jau buvo nulemta jam po keleto savaičių, kuomet prie komandos prisijungė Antanas Sireika, kuris užsibuvo ekipoje, turėjo gerą 2003-2004 metų sezoną, kuriame Žalgiris tik per plauką nepateko į EuroLygos finalo ketvirtą. Ir žinoma, kalbėjau apie tas komplektacijos problemas, apie patyrusių žaidėjų trūkumą, apie tai, kad lyderio naštą nešė viso labo 6 krepšininkai. Ir antroje sezono dalyje prie Kauno ekipos prisijungė labai reikalingas ir lauktas papildymas Tanoka Berdas, žaidęs reguliariojo sezono pabaigoje.
Ir tapęs vienu iš legendinių komandų žaidėjų. Žinoma, jo šiose rungtynėse mes tikrai nepamatysime. Čia Karabilas, jo metimas per trumpas, kova dėl kamulio ir Žalgiris galės jį toliau kontroliuoti savo rankose. Lieka 1 minutė 57 sekundės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Ir Algirdas Brazys jūsų ekranuose. Kristas Karabilas jį 2000 metų NBA naujokų biržoje 41 šaukimu buvo pakvietęs San Antonijos Spurs klubas. Galėsime ir daugiau pakalbėti apie tą įdomią NBA naujokų biržą, kuriame buvo pašaukti dar du žalgiriečiai komandoje debiutavę kiek vėliau. O čia Franas Vaskesas, žaidęs ir Ispanijos rinktinėje, tiesa praleidęs tuos turnyrus, kuriuose ispanai iškovojo medalius. Franui Vaskesui nepavyko su Ispanijos rinktinė laimėti apdovanojimų. Čia jau visiška klasikėlė. Kablys iš Gintaro Einikio, jo rungtynių pradžia buvo tikrai puiki ir nors ir šių rungtynių kontekste Gintarą Einikį galima pavadinti tikrų veteranų, jam jau buvo 33 metai, tačiau būtent šis sezonas su Kauno Žalgiriu sugrįžimas į Kauną, bent jau statistiškai EuroLygoje jam buvo labai sėkmingas. Čekas Kornegiai. Su Ispanijos rinktinė žaidės 2001 metų Europos čempionate, iškovojęs bronzos medalį Turkijoje, dabar nepataiko būdamas arčiau krepšio ir pražanga polime. Pamokos, kurių dar reikėjo išmokti šiame karjeros etape Tadui Klimavičiui, labai jaunas žaidėjas, debiutuojantis EuroLygoje, panašioje situacijoje jau kitą sezoną bus ir Paulius Jankūnas. Čia neteisingai statoma užtvara ir tokie Tado Klimavičiaus veiksmai neprasprūsta pro teisėjų akis. Parašiutas į baudos aikštelę, pražanga yra fiksuojama, Gintaras Einikis stumtelį Milano Gurovičių. O aikštelėje matomas ir dar vienas puikiai pažįstamas veidas, Ademola Okuladžia, legendinis Vokietijos rinktinės krepšininkas. Na, jeigu visi gali pripažinti, jog Dirkas Novicki yra geriausias visų laikų Vokietijos žaidėjas, Ademola Okuladžia tikrai galėtume įtraukti į top 5 visų laikų geriausių Vokietijos rinktinės krepšininkų sąrašą. Ir dar vienas įdomus faktas, jog Ademola Okuladžia kartu su Edu Cota rungtyniavo viename universitete, Šiaurės Karolinos krepšinio universiteto komandoje. Ir būtent šie du vyrukai, žaisdami petys į petį, kartu su Vincu Carteriu, Antuanu Jamesonu, iškovojo ne vieną skambę pergalę, bei ne kartą pateko į NCAA finalo ketvirtą. Dainius Šalinga aikštelėje. Po kelių labai sėkmingų sezonų Vilniaus Sokalų komandoje jis patraukė ir Kauno Žalgirio komandos dėmesį. Nebuvo pirmas jiems šį sezoną Žalgirio komandos gretose ir EuroLygoje jis buvo svarbus rolės žaidėjas. O čia klysta Malagos Unicaja ekipa Ademola Okuladžia, kuris sezoną prieš tai praleido Barcelonos klube ir žaidė kartu su lietuviais Šarūnu Jasikevičiumi ir Artūru Karnišovu. Edas Kota. Bando vilkinti likusį pirmojo kėlinio laiką. Na, iš tikrųjų, puikus kamulio driblingas, geras aikštės matymas. Edui Kotai trūkdavo tik stabilesnio pataikymo iš tolimesnės distancijos. Čia Tadas Klimavičius bando išgelbėti besibaigiantį atakos laiką. Nepavyksta atlikti sėkmingo metimo. Dar nepilnos 4 sekundės lieka ir Andalūzams. Na, iš tikrųjų, ši arena Kauno Žalgirio komandai kelia tikrai ne vieną smagų prisiminimą. Vėlgi, kaip ir kalbėjau, nenoriu jums atskleisti šių rungtynių scenarijaus pabaigos. Aikštėje pasirodo ir Mostafa Sonko, vienas taip pat ryškių buvusių Prancūzijos rinktinės žaidėjo. Čia paskutinė Unicajos ataka baigėsi nesėkmingų metimų. Taigi po pirmojo kėlinio Žalgiris atsilieka, skirtumas tarp komandų yra labai nedidelis, o tęsiant temą apie tai, jog šie sporto rūmai, pavadinti Jose Maria Martino Karpenos vardu,
yra tikrai sėkmingi Kauno Žalgiriui, mes galime prisiminti labai neseną istoriją 2017-18 metų sezone, čia žalgiriečiai žaidė ir naujojo EuroLeagos formato rungtynes su Joano Plazos treniruojama Unicaja ir būtent po Edgaro Ulanovo metimo pratesimo pabaigoje žalgiriečiai iškovojo pergalę. Būtent 2002-2003 metų sezone komandos žaidė tikrai visiškai kitokių formatų, negu mums jis yra įprastas dabar, kuomet visos komandos žaidžia tarpusavyje ir matome vieną turnyro lentelę. 2002-2003 metais turnyre rungtyniavo 24 klubai, suskirstyti į 3 grupės po 8 ekipas ir būtent jūs stebite B grupės turnyro kovas. Į kitą etapą, į top 16 etapą patekdavo po 5 geriausias kiekvienos grupės ekipas bei viena geriausiai pasirodžiusi 6 ekipa. Na, Žalgiriui sezonas EuroLeague'oje nebuvo sėkmingas 2002-2003 metais. Iškovotos 5 pergalės, patirtos 9 nesėkmės, su tarpu Malagos Unicaja ekipa į top 16 etapą pateko ir grupėje užėmė 5 vietą, iškovojusi 7 pergalės per 14 rungtynių. Tačiau, kad ir kokie nebūtų sėkmingi žalgiriečių rezultatai, gražių pergalių buvo. Iškovoja Algirdo Brazio, brūkšnelis Antano Sireikos. Auklėtiniai, vėlgi priminsiu, jog Algirdas Brazys praėjus šioms rungtynėms ir dar keliems turams paliko Kauno komandos gretas ir Žalgirio komandos daugiau nebetreniravo. Prasidėjo antrojo kėlinio kovos, čia Dainius Šalinga metimas iš toli. Žalgiriečiams tritaškiai šiame sezone nekrito, EuroLeague'oje jie buvo vieni iš outsiderių pagal per rungtynes realizuojamų tritaškių skaičių, o čia pražanga bus įrašyta Sauliu Štombergui, kuris kovojo dėl kamulio. Na, iš tikrųjų, įspūdingai atsispyrė Saulio Štombergo karjera po laimėtos EuroLeagos su Kauno Žalgiriu 1999 metais rungtyniavo ir Bolonijos Kindera klube, kurį Žalgiris ir nugalėjo tame EuroLeagos finale, žaidė ir Vitorijos Tau Keramika komandoje, su kuria pasiekė EuroLeagos finalą kartu su Mindaugu Timinsku žaidė ir Stambulo FS Pilzene. O Žalgirio komandos penkite matome dar vieną jauną žaidėją, kuris ką tik susijėmė už galvos, Darius Šilinskis. 18-metis, 2 metrų 16 centimetrų ūgio žaidėjas. Neįsitvirtino jis Žalgirio komandoje šiame sezone. Buvo epizodiškai rungtyniaujantis krepšininkas, na... Dar vienas puikiai iliustruojantis faktas, jog Žalgiriui trūko patyrusių žaidėjų, gavo progą tokie jauni krepšininkai kaip Tadas Klimavičius, kaip Darius Šilinskis. Paprasčiausiai Algirdas Brazys neturėjo kitų variantų, reikėjo rotuoti žaidėjus taip, kad lyderiai bent jau rungtynių pabaigoje būtų turintis kiek daugiau jėgų, o čia Kornelis Davidas skinasi kelią per kelis varžovus ir didina Kauno Žalgirio komandos pranašumą iki 3:23:20 sužaidus jau daugiau negu vieną minutę. Antrajame rungtynių ketvirtyje Mustafa Sonko, Karlosas Kapesas, arčiau krepšio Kabesas ir čia metimą pataiso. Komandos draugas, 2 taškai bus įrašyti Čekui Kornigiai. Iš tikrųjų labai tvirtai sudėtas vyrukas, jis 2002-2003 metais EuroLeague'oje buvo 3 pagal blokuotus metimus. Ir būtent dėl karjeros stotelių Ispanijoje Čarlzas Kornigiai patraukė ir krepšinio federacijos dėmesį, buvo natūralizuotas. Ir dar vienas labai įdomus veidas, kuris žibėjo Europoje pirmajame antrojo tūkstantmečio dešimtmetyje, kalbu apie Luisą Buloką, Dainių Šalengą. Stos prie baudų metimo linijos, Luisas Bulokas šias rungtynes pradėjo nuo atsarginių žaidėjų suolo ir matėme neseniai žengė į aikštę, kaip ir Stefanas Ristašeras. Puikiai Boždaras Malkovičius savo karjeroje pažinojo prancūzijos krepšininkus, dirbo ir Limožo klube, su kuriuo tapo EuroLeagos čempionu, neveltui. Čia Malagos Unicaja komandoje galime pamatyti ne vieną prancūzą, kalbėjo apie Mustafa Sonko, apie Stefaną Ristašerą, yra ir Frederikas Veisas. O
O čia Risas Šeras. Išskirtinės šukuosenos veikėjas. Dalyvavęs ir 2000-ųjų Sidnėjaus olimpinėse žaidynėse su Prancūzijos rinktinė iškovojęs sidabro medalį, bei buvęs tikrai vienas iš svarbesnių tos komandos krepšininkų. Malagos Unicaja komandoje jis žaidė pirmąjį sezoną, kalbant apie 2002-2003 metų EuroLygos pirminybes. Ir čia koks perdamas lyg peiliu per sviestą kamuolys skirtas Korneliui Davidui. Puikiai pasidarbavo Saulius Štombergas, jam padėkoja vengras. Ir jis gali stoti prie baudų metimo linijos prieš tai pelnęs taškus. Na, Kornelis Davidas turėjo tiesiog žvėrišką jėgą. Labai stiprus fiziškai vyrukas. Na, žinoma, šiais laikais tokie sunkiai krašto puolėjai yra tikra retenybė, kadangi Kornelis Davidas iš tolimesnio nuotolio praktiškai į krepšį nežiūrėdavo. Dabar mes esame įpratę matyti, jog tie vadinamieji ketvirtieji numeriai yra taiklūs krepšininkai pataikantys iš toli praplečiantys puolimą. Kornelis Davidas buvo tas vyrukas, kuris mėgdavo grumtis arčiau krepšio. O čia dar vienas arčiau krepšio mėgti žaidęs krepšininkas Čekas Kornegiai. Dar du jo taškai. Aikštėje ir ketvirtasis numeris Vidas Ginevičius. Minėjau, tų jaunų žaidėjų Žalgirio gretose buvo ne vienas ir ne du. Čia kalbant apie Vidą Ginevičių pasižymi ir Kornelis Davidas, pataikantis ne iš tolimiausios distancijos, tačiau iš vidutinio nuotolio. Arčiau krepšio Mustafa Sanko, perdamas savo tautiečiui Stefanui ir Isašerui. 5 sekundės iki išpolio pabaigos, Žalgiris priekyje 5 taškais, Luisas Balokas. Nepataiko jis. Europoje Balokas debiutavo 2001 metais ir debiutavęs Veronos Müller komandoje iš karto atkreipė į save EuroLygos klubų dėmesį. Dar vienas geras perdavimas į baudos aikštelę. Čia Dainiui Šalingai labai nedaug trūko iki 2 taškų ir dar varžovo pražangos teks pasitenkinti 2 baudų metimais. Kornelis Davidas ir jo metimas iš vidutinio nuotolio. Ir Dainius Šalinga prie baudų metimo linijos atsistojęs, nepataiko pirmojo metimo. Žalgiriečiai ir toliau išlaiko pranašumą. Ir antrasis šūvis nėra tikslus. Dainius Šalinga Žalgiriečiai iš viso žaidė net 10 sezonų. Komanda grįždavo po kelis kartus savo karjeroje. O šiuo metu Šalinga darbuojasi prie nu Sybet komandos trenerių štabe. Čia ir vėl. Labai protingai rungtyniauja Saulius Štombergas. Užsiėmęs gerą gynybinę poziciją, jis privertė suklysti prancūzą Stefaną Risašerą. Pražanga puolime įrašyta Sauliaus Štombergo oponentui Vidas Ginevičius su kamuoliu. Nemažas išbandymas ir šiam krepšininkui. Jis sužaidė puikų sezoną Neptūno komandoje ir po to sezono sugrįžo į Kauno Žalgirį. Čia Kornelis Davidas vėl. Kur jėgos krepšinis, ten yra ir vengras. Galinti stoti prie baudų metimo linijos, keičiamas Stefanas Risašeras. Labai greitai šis žaidėjas susirinko 4 asmeninės pražangas ir jo pasirodymas buvo apribotas dėl nuobaudų. O Kornelis Davidas dėl to visiškai nekiek neliūdi. Na, ruošdamasis šioms rungtynėms prisiminiau ir Kornelio Davido karjeros vingius ir sužinojau, jog apie jo karjerą NBA netgi ir buvo sukurtas dokumentinis filmas 50 minučių trukmės, kurio dar neteko matyti. Kornelis Davidas gastrolėse arba angliškai Cornell on tour. Būtų įdomu pamatyti tą dokumentinį filmą ir pasižiūrėti, kokie buvo Kornelio Davido patirtis stipriausioje planetos krepšinio lygoje. Ten jis didelių kalnų nenuvertė. Sužaidė kiek daugiau nei 100 rungtynių ir rinkdavo vidutiniškai po 5 taškus, bet kovodavo po 3 kamuolius. Perdamas į baudos aikštelę, čia Darius Šilinskis.
Ir istorinė akimirka šiam jaunam žaidėjui, jo pirmieji taškai iš žaidimo EuroLygoje, pirmasis karjeros dvitaškis Dariaus Šilinskio sąskaitoje ir kol kas nesringantis Žalgirio komandos puolimas ir randamos Unicaja komandos spragos po ispanų komandos krepšių leidžia Algirdo Brazio auklėtiniams labai neblogai pradėti šią dvikovą. Na, jūsų ekranose statistika. Žalgirio komanda turi ir jaunų aukšto ūgių, tačiau ir su jaunomis pajėgomis ir su patyrusi žaidėjais kaip Gintaras Einikis ar Kornelis Davido žalgiriečiai nežymiai atsilieka kovoje dėl atšokusių kamuolių. Malagos Unicaja komandos priekinėje linijoje tikrai yra ūgio ir įspūdingų žaidėjų, fiziškai tvirtai sudėtų krepšininkų kaip Čekas Kornegiai, kuris ir matomas jūsų ekranose. Kornegė ir Dariaus Šilinskio dvikova. Čia kiek staigesnis ir vikresnis yra Čekas Kornegė, o čia Dainių Šalinga. Puikiai pamenu, kad tais laikais Dainiaus Šalingos pavardė būdavo kirčiuojama kiek kitaip ir mano kolegos rapšinio komentatoriai į Dainiaus Šalingą ir jo pavardė kirčiuodavo kaip Šalengą. Vėliau buvo pasitaisyta, matyt, gauta nurodymų ir iš paties krepšininko ar kalbos komisijos ir Dainių Šalenga tapo Dainiumi Šalenga. Čia Vidas Ginevičius, ironiška šypsenėlė, niekur nedingdavo po tokių epizodų iš Vido Ginevičiaus veido. O jo užduotis vaikytis Laisa Baloka. Perdamas į baudos aikštelę Milonas Gurovičius. Mustafa Sonko, Akuladžiai, Balokas. Na, nori išvesti vienas prieš vieną dvikovai. Čeka Kornegiai prieš Darių Šilinskį. Akivaizdu, Unicaja komandos vyriausiasis treneris Božidaras Malkovičius. Čia kova dėl kamuolio ir Dainius Šalinga spėjo prie jo pribėgti. Žalgiriečiai persiritus antrajam kėliniui į antrąją pusę. Priekyje 9.35, 26. Ir kol skirtumas nemažėjo, Algirdas Brazys galėjo pailsinti ir Ed Cota, atsarginių žaidėjų suolo pagrindiniai. Žalgirio komandos atako organizatoriui, kuris 2002-2003 metų sezone nešė didžiulę naštą ant savo pečių. Ar čia nereikalinga Dariaus Šilinskio pražanga? Vidas Ginevičius ieškojo savo karjeros taškų. Atakuodamas iš toli ir Čekas Kornegiai užsėmęs geresnę poziciją privertė antrą kartą prasižengti Darių Šilinskį, ketvirtoji komandinė pražanga žalgiriečiams. Luisas Balokas, super taiklę rankelę turėjo žaidėjas, kuris po karjeros Malagos Unicaja komandoje rungtyniavo ir Madrido Real klube ir būtent Madrido Real komandoje Luiso Baloko žvaigždė ėmė spindėti ypatingai ryškiai. Aukščiausioje scenoje rungtyniavęs su karališkuoju klubu, Luisas Balokas tapo vienu iš pavojingiausių gynėjų visoje Europoje. Ir vėl didžiulės problemos Dariui Šilinskiui. Ir matote, koks galvos skausmas Algirdui Braziui. Jaunas Darius Šilinskis greitai prisirenka pražangų ir vėl tenka į aikštę leisti ne pirmos jaunystės Gintarą Einikį. Einikis, kuomet paliko Kauno Žalgirio komandą 1995 metais, rungtyniavo ir FIBA EuroLygos Saratovo Aftador klube, žaidė ir Maskvos CSKA komandoje, Lenkijoje, Graikijoje, bei 2002-2003, kaip ir minėjau, prisijungė prie Kauno Žalgirio po 7 metų pertraukos. Edas Cota, jis pakeitė Vidą Ginevičių, aikštėje pasirodė ir Krisas Karavelas. Einikis. Dainių Šalinga atšokęs atakuoja, metimos labai netikslus besibaigiant iš polio laikui. Žalgiriečiai vis dar išlaiko saugesnį pranašumą. 35-27, būtent šio sezono Kauno Žalgirio komanda puolė varžovų krepšį tikrai labai neblogai, rinkdavo po daugiau negu 80 taškų EuroLygoje. Malagos Unicaja vidutiniškai pelnydavo 5 taškais mažiau, tačiau Žalgirio komandos problema buvo labai prasta gynyba.
kauniečiai šiame sezone praleisdavo po 85 taškus ir buvo antra prasčiausiai EuroLygoje besiginanti komanda. Dainius Šalinga. Ieško atakos tesinio, Kornelis Davidas, jo metimas iš tolimojo nuotolio. Čia perdamas per visą aikštę ir puiki Malagos Unicaja komandos ataka, Milonas Gurovičius. Gali tik padėkoti už tokį perdaimą ir pasaulio čempionas su Jugoslavijos rinktinė dabar buvo pamaitintas tokiu puikiu perdaimu iš Luiso Baloko. Jūsų ekranos rungtynių statistika, Malagos Unicaja ekipa dvigubai dažniau atakuoja iš tolimos distancijos, tačiau pataikė tik vienu tritaškiu daugiau negu žalgiriečiai, kurie, kaip ir kalbėjo 2002-2003 metų sezone, tritaškiais nepiknaudžiaudavo, pataikydavo jų ne tiek daug, tačiau kalbant apie dvitaškius metimus, Žalgiris Eurolygoje buvo pirmas pagal per rungtynes pataikomus dvitaškius arčiau krepšio, mėgo žaisti žalgiriečiai, tačiau Iš toli pataikančių krepšininkų Kauno ekipoje tikrai buvo ir vien ką reiškia vardas ir pavardė Saulius Štombergas. Ed Cota. Gintaras Einikis statė užtvarą, tačiau greitai suktis į baudos aikštelę ir atsilaisvinti nepavyko. Prarastas kamuolys, Milonas Gurovičius greitoje atakoje ir čia viskas labai aišku kaip baigsis. Dėjimas iš viršaus 31-35. Žalgirio turėtas didesnis pranašumas dabar. Sušvelnėja į 4 taškų savo ekranuose matėte, jog jau antrajame kilnie Milonas Gurovičius buvo surinkęs 12 taškų, 2 minutės bei 30 sekundžių iki pirmosios mačo dalies pabaigos. Krisas Karavelas. Jo perdimas į baudos aikštelę susidarė įspūdis, jog Gintaras Einikis net nesitikėjo tokio gero Kriso Karavelo perdimo, sumanimas buvo tikrai neblogas, tačiau Gintaras Einikis matyt jau ruošėsi kovoti dėl atšokusio kamulio po Karavelo metimo. Iš toli atakuoja Gurovičius, labai nesėkmingas jo metimas. Teko prisiminti ir vieną įdomią istoriją apie Milano Gurovičių. Kaip ir minėjau, žaidė jis pasaulio čempionate 2002 metais. Nepateko jis į Sidnėjaus olimpinės žaidinės 2000-aisiais, jį atkabino Želko Obradovičius nuo komandos 12-uko. Ir vėliau Želko kvietė Milano Gurovičių į Atėnų Panetinaikos ekipą, čia Adamas Vojčikas greitoje atakoje pelno 2 taškus. Taigi Milanos Gurovičius atsisakė Atėnų Panetinaikos kvietimo, galvodamas, jog Želko Obradovičius tiesiog nori paglostyti jo ego ir taip neva atsiprašyti dėl to, jog nepateko Gurovičius į Jugoslavijos rinktinę. Vėliau, kaip kalbėjo pats Milanas Gurovičius, jis labai gailėjęs, jog nepriėmė Panatinaikos pasiūlymo. Čia prašanga. Žalgirio pranašumų įdegant, galimybė atsirado ir kauniečiams. Vėl pabandyti kiek nutolti nuo varžovų. Krisas Karavelas. Minėjau, kad buvo pašauktas 41 šaukimų 2000 metų NBA naujokų biržoje. Įdomu tai, kad 40-uoju šaukimu toje biržoje buvo pakviestas Suomis Hanno Motula komandoje, Kauno komandoje rungtyniavęs jau po kelių metų. 26-uoju šaukimu buvo pakviestas Mamadu Endžau. Senegalietis taip pat žaidęs Kauno Žalgirio komandoje, o 34-uoju šaukimu Vilniaus Lietuvos ryto ekipoje žaidęs Khalidas El Aminas. Adamas Vojčikas. Čekas Kornegiai, netakuojantis iš toli, dabar yra visiškai neprižiūrimas Gintaro Einikio ties tritaškio linija. Pasiveiginasi Pukis prižiūrėdamas Čeką Kornegiai, o čia dar viena pražanga ir jau Milonas Gurovičius stoja prie baudų metimo linijos. Greitesnis yra Einikio varžovas, čia ir pražanga įrašoma. Tris bronzos medalius savo kraityje
turinčiam Gintarui Einikiui. Darius Šilinskis, prisirinkęs greitai pražangų, vėl gauna išbandymą prieš Čeką Kornigiai. O Milonas Gurovičius pataiko nuo baudų metimo linijos. 13-asis jo taškas. Ir abu metimai taiklus. Ir toliau Unicaja atsilaikė nuo to Žalgirio šturmo ir susikrauto pranašumo, bei priartėjo prie kauniečių. Lieka tik kiek daugiau nei vieną minutę iki pirmosios mačo dalies pabaigos. 37-35. Karavelas. Jo dvikova su Mustafa Sonko. Įveikti Sonko gynybą yra tikrai labai sunku. Puikiai besiginėja savo karjeroje prancūzas, o čia vėlgi nepavyksta užpulti, nepavyksta sugrįžti į gynybą žalgiriečiams, o Adamas Vučikas, lenkų Dirkas Novickis, greitajame puolime pelno dar du taškus. Iš tikrųjų, prieš šį sezoną Adamas Vučikas tiesiog žibėjo tenų peristeri komandoje EuroLygoje ir rinko po daugiau nei 18 taškų. Ir tai buvo tikra rekomendacija pasikviesti jį į Malagą. Tiesa, Malagos Unicaja komandoje Adamas Vučikas nežibėjo ir po to rungtyniavo jau žemesnėse krepšinio lygių Europos valstybėse. 10 sekundžių iki pirmosios mačo dalies pabaigos. Kamuolys Luiso Baloko rankose, jo puikus perdamas Čekui Kornigiai ir baigėsi pirmieji du keliniai. Unicaja komanda pirmauja 39-37 būtent po pirmosios mačo dalies. Aš tikrai galiu tik dar kartą paraginti toliau likti su šiomis rungtynėmis, kadangi antrojo jų dalis žada tikrai neprastą krepšinio spektaklį su labai intriguojančia pabaiga. Na, kadangi stebina 2002-2003 metų sezono įrašą, nereikia labai ilgai laukti, kol baigsis didžioji pertrauka. Čia ji veikiau yra minutės pertraukėlė mums iš šių dienų perspektyvos. Jūsų ekranuose tolimų metimų pataikymas. Jeigu žalgiriečiai gali gyventi su tokiais procentais, Malagos komandai tikrai labai trūksta tritaškių indėlio. Dar kartą priminsiu, jog žalgiriečiai nepasižymėjo didžiulių tritaškių kraičių, vidutinių kraičių šiame EuroLygos sezone, pataikydavo po 5,5 tolimo metimo. Malagos Unicaja realizuodavo beveik po 8. Saulius Štombergas. Ir čia pažįsta 3 sekundžių taisyklė. Atrodo, Gintaras Einikis per ilgai užsibuvo po varžovų krepšių. Žalgirio pirmoji ataka po didžiosios pertraukos nėra sėkminga. Pirmoje mačo dalyje Malagos Unicaja klubą į priekį tempė Adamas Vučikas, Milonas Gurovičius rinkė taškus. Žalgiryje pirmajame ketvirtyje labai sėkmingai atrodė Krisas Karavelas ir Gintaras Einikis. Prisijungė ir Kornelis Davidas, o čia iš karto problemos, jeigu kamuolį labai giliai baudos aikštelėje gauna Čekas Kornigiai. Iš karto tenka gesinti visus įmanomus gaisrus. Šios rungtynės ir Čekui Kornigiai buvo sėkmingos, naudingiausios būtent 2002-2003 metų sezone. Ir dabar du taiklus jo baudos metimai vėl leidžia Malagos Unicaja komandai išsilaikyti labai lygioje kovoje su Kauno Žalgiriu ir netgi pirmauti 4 taškais. Saulius Štombergas, čia jo perdavimas, kuris vos nesibaigė klaida, ir Gintaras Einikis sugraibęs kamuolį. Pelno dar 2 taškus savo komandai, 39-41 sužaidus pirmąją minutę trečiame rungtynių ketvirtyje. Sezone prieš tai Malagos Unicaja ekipa, beje kaip ir Kauno Žalgiris, vietiniame fronte pateko į finalą ir jame pralaimėjo savo varžovams bei užėmė antrąją vietą. Jau minėjau, kad žalgiriečiai 2001-2002 metais pralaimėjo antrą kartą klubo istorijoje LKL finalo seriją tuometiniam Vilniaus Lietuvos ryto klubui.
Serija buvo išsitęsusi net iki 7 rungtynių. Čia Kornelis Davidas, 2 taškai ir dar pražanga ir rezultatyviausias Žalgirio komandos žaidėjas EuroLygoje 2002-2003 metais, rinkęs po 17 taškų. Dabar ir toliau padeda kauniečiams neatsilikti nuo varžovų. Nadamas Vojčikas. Visai neseniai Mateušas Ponitka, kalbėdamas apie visų laikų geriausius Lenkijos krepšininkus, tarp savo favoritų išskyrė Adamą Vojčiką, kuris Lenkijos krepšinio istorijoje yra antras pagal daugiausiai rungtynių skaičių sužaidusių žaidėjų Lenkijos rinktinėje. Čia Luisas Balokas iki galo išsilaiko ore, dar sugeba pataikyti į krepšį bei stos prie baudų metimo linijos. Buvo šioks toks nedidelis kontaktas, tačiau jį užfiksavo rungtynių arbitrai. Nepatenkintas Saulius Štombergas, jis turi savo nuomonę, teisėjų aiškinimų šiek tiek stumtelėjo į nugarą Luisą Baloką. Žalgirietis, už tai tenka labai brangiai sumokėti. 3 taškai į Žalgirio krepšį. Ir vėl. Super atkakli, super lygi kova ir eilinį kartą pasikartosiu, kad ji tokia išsilaikys iki pat susitikimo finišo. Karavelas į baudos aikštelę įkerta Žalgirietis. Metimas stabdomas kelių varžovų pastangų dėka. Adamas Vojčikas bandė kamuolį atgal. Milonas Gurovičius perduoti Adamui Vojčikui. Nepavyko susižaisti, tačiau Unicaja ir toliau lieka su kamuoliu. Sonko jį atiduoda į Baloko rankas. Balokas nori sužaisti su Čeku Kornigiai, ne, perdamas Vaučikui. Dar 3 sekundės iki išpolio pabaigos. Mostafa Sonko. Įsunkė 3 taškį į Žalgirio krepšį. 47-42. Tipiškas ispaniškas komandos braižas, jeigu pavyksta užsivesti, jeigu pavyksta pajausti ritmą, tokiu atveju labai sunku pasivyti tokią komandą. O čia buvo ir pirmasis pataikytas prancūzo tolimas metimas. Mustafa Sonko Unicajoje praleido ir kitą 2003-2004 metų sezoną, vėliau kartu su Luisu Baloku žaidė ir Madrido Real komandos gretose. Saulius Štombergas iki galo, niekas jo nesustabdo. Nebuvo Unicaja komandos žaidėjų pražangų ir gynyba nebuvo tokia kieta. Lygiai tuo pačiu atsako ir Milonas Gurovičius dar ir pasižiūrėjęs į Sauliaus Štombergo veidą, sakydamas, štai tau ir toks pat atsakymas. Tokiais momentais neliko patenkintas Gintaras Krapikas. Edas Kota. Kornelis Davidas skinasi kelią arčiau krepšio ir vėl. Eina per kūnus kaip taranas šis vengras. Pasiekė savo, Žalgiris neatsilieka šioje kovoje. Vojčiko reidas ir dar 2 taškai ir pražanga. Kaip ir minėjau, Adamas Vojčikas po puikaus sezono Atenų peristerijoje gretose. Malagos Unicaja komandoje taip ryškiai nebežibėjo, rinkdavo po 5 taškus, tačiau šiose rungtynėse Adamas Vojčikas buvo panašus į tą Vojčiką, kuris spindėjo būtent rungtyniaudamas Atenų klube. Ir po to sezono jis buvo 4. Pagal rezultatyvumą EuroLygos žaidėjas. Žalgirio atsakymas Gintaras Einikis. Saulius Štombergas, dar viena jo ir Milono Gurovičiaus dvikova. O kai kamuolį gauna Kornelis Davidas, iš karto prie jo prišoka net ne 2, o 3 varžovų komandos žaidėjai. Ir galų gale čia Žalgiris pasiekė savo sėkmę. Nepavyko Einikui, kamuolys puolime buvo atkovotas. Ir galų gale bilietą prie baudų metimo linijos išsikovoja Krisas Karavelas. Prieš atvykdamas į Kauno Žalgirį, jis profesionalo karjerą pradėjo tuometinėje NBDL lygoje, kuri šiais laikais vadinasi G lyga.
Tiesa, po Kauno Žalgirio Kriso Kerabilo karjera nesusiklostė taip, kaip matyt planavo šis žaidėjas. Rungtyniavo jis Australijoje, Venezueloje, JAV lygose. O karjera baigė 30 metų po sezono Nyderlanduose. Dar vienas faktinis įrodymas, jog Krisas Karavelas netraukė to lygio, kuris būtų tinkamas Kauno Žalgirio komandai EuroLygoje. Adamas Vojčikas kelių varžovų apsuptyje. Ir čia fiksuojama paties Adamo Vojčiko klaida. Gera buvo žalgiriečių gynyba, atstovėjo ir Kornelis Davidas ir Gintaras Einikis. Labai ieškojo varžovo pražangos, Adamas Vojčikas jos nerado. Edas Kota iki galo ir vėl rodo savo slalomo įgūdžius. Kažkada rodė ir savo lietuvių kalbos žinias ir jeigu susirastumėte tą video YouTube, tikrai jis išspaustų šypseną. Jeigu dar nesate matę video, kaip Edas Kota keikėsi lietuviškai ir ne visai lietuviškais keiksmažodžiais. Čia Mustafa Sonko. 54-50 po jo reido arčiau Žalgirio komandos krepšio. Šiek tiek prisitaikė ir savo žaidimą Unicaja ekipa, kuri nepataikė iš toli. Daugiau reidų į Žalgirio komandos baudos aikštelę. O čia Gintaras Einikis. Iš toli, 3 taškai, Pūkis. Po jo 3 taškio ekipas skiria tik vienas taškas. Unicaja atsakymas. Luisas Balokas. Edui Kotai teko labai nelengva užduotis, kad ir koks būtų geras ir kūrybingas puolime Edas Kota. Jam nebuvo lengva varžytis prieš tokius vyrukus, nors ir panašių gabaritų yra Luisas Balokas, tačiau jį sustabdyti buvo labai sunku bet kuriam, net ir gerokai aukštesniam nei Edui Kotai varžovui. Kornelis Davidas veidų į krepšį, jėgos turi labai daug, patirties taip pat šiek tiek daugiau nei Adamas Vojčikas. Tiksliau patirties turi tiek pat, kiek Adamas Vojčikas, abiems krepšininkams buvo panašiai metų. Bet Kornelis Davidas žaidė jėgos krepšinį ir jį prieš Lenką laimėjo. Būtent Božidaras Malkovičius po šios Vojčiko pražangos sodina Ansuolo savo aukštaugį, o Kornelis Davidas toliau renka taškus nuo baudų metimo linijos ir kaip matote, jo rankelė neklydo. Neklysta ir toliau. 6 mestos baudos ir visos realizuotos 18 taškų Kornelio Davido sąskaitoje. Ir labai greitai Žalgirio komandos gretose užsirekomendavo Kornelis Davidas. Nebuvo kažkokio pereinamojo laikotarpio klimatizacijos periodo EuroLygoje. Su Žalgiriu Davidas iš karto demonstravo puikų žaidimą ir solidžią statistiką. O čia Luisas Balokas. Jeigu pirmoje mačo dalyje siautėjo jo komandos draugai, antrojoje jau ir pats Balokas jungė aukštesnę pavarą puolime. Matėme jo 2 taškus ir pražangą, dabar metimas iš vidutinio nuotolio. 3 taškais priekyje Unicaja. Koks sudėtingas Kriso Karavelo metimas, neturėjo jokių kitų variantų galvoje šis žaidėjas, metimas netikslus, o kamuolį praranda ir Luisas Balokas. Nepatenkintas žaidėjas dar norėtų pasiaiškinti su rungtynių arbitru dar sykį jūsų ekranuose epizodo pakartojimas. Dainius Šalenga be pražangos muša per kamuolį ir jis palieka aikštelę nuo Baloko rankų. Jūsų ekranuose statistika ir toliau abi komandos tiesiog fatališkai nepataiko iš toli. Žalgiris atakuoja 25% tikslumu, Unicaja tą daro dar prasčiau 23% pataikymu. Tiesa, Malagos klubas gerai meta 2 taškius 62% tikslumu. Žalgiris šiek tiek atsilieka, tačiau skirtumas nežymus 56% žalgiriečių tikslumas atakuojant iš artimesnės distancijos ir Unicaja atkovoja 2 atšokusiais kamuoliais daugiau 20
prieš Žalgirio 18. Na tikrai kovingos rungtynės, abi komandos turi klaidų ir savo gynyboje. Bando išnaudoti tuos pranašumus vienas prieš vieną dvikovose, kuriuose tiek Žalgiris, tiek Unicaja įžiūri savo galimas pergalės. Ir dar vieną pranašumą gali žiūrėti Unicaja, kuomet aikštėje ant parketo pasirodo Darius Šilinskis. Tiesa, šį kartą jo varžovas ne Čekas Kornigiai, o Frederikas Veisas. Prancūzas, kuris labiausiai prisimenamas dėl 2000 metų Sidnėjaus olimpinėse žaidynėse atlikto Vinco Karterio dėjimo per Frederiką Veisą, kuomet grupės etape. Jie rinktinės krajūnas tiesiog peršoko 2 metrų 18 cm ūgio milžina iš Prancūzijos. Vėliau tas dėjimas buvo pavadintas Ledang de la Morte arba mirties dėjimu. Čia Edas Kota. Pats tiesiog susipainioja savo slalomo įgūdžiuose. Kornelis Davidas nesugraibė kamuolio tvirtai savo rankose ir tuo pasinaudoja kiek staigesnis Mustafa Sonko. Po jo perimto kamuolio ir dvitaškio metimo 60-57 buvo Žydaras Malkovičius. Patenkintas, kad jo krepšininkai sugeba atsilaikyti nuo Kauno Žalgirio komandos, tačiau galėtų būti laimingesnis, jeigu pranašumas būtų ir didesnis. Ademola Okuladžia. Su šiuo krepšininku, kaip ir su Dirku Novickiu, yra siejamos pačios skambiausios bei vienas iš pačių didžiausių Vokietijos vyrų krepšinio rinktinės pergalių. Tai ir pasaulio čempionate iškovota trečioji vieta bei pasiektas Europos čempionato finalas. Geriau vokiečiai atrodė tik praėjusio amžiaus 10-ojo dešimtmečio pradžioje, kuomet tapo Europos čempionais. Kabesas vėl aikštėje. Sonko perdamas Kabesui. Frederikas Veisas siūlo savo užtvaras. Čia jis visiškai išlaisvino kelią Kabesui atakuoti iš toli, tačiau ispanas nepataiko ir dabar jau tenka sugrįžti į gynybą Unicaja komandai, o Edas Kota signalizuoja. Kokį derinį turėtų atlikti žalgiriečiai. Saulius Štombergas bando atsidengti, jį labai arti prižiūri Mustafa Sonko, kuris savo karjeroje pasižymėjo puikiais gynybiniais įgūdžiais. Kota bandė iškišti kamuolį į baudos aikštelę, Unicaja jau buvo beveik apsigynusi, tačiau ilgai ore išsilaikė Edas Kota, dabar sugeba priversti prisižengti Karlosą Kabesą. Ir prie baudų metimo linijos stoja Žalgirio komandos atakų organizatorius. Pakeitė jis Steve'ą Woodbury, kuris komandą paliko po 2001-2002 metų sezono, o Edas Kota į Kauną atvyko iš Belgijos Ostendės Telindus klubo. Po 2 sezonų Žalgiryje rungtyniavo ir Sankt Peterburgo Dinamo ekipoje ir 2005-2006 metų sezone vėl sugrįžo į Kauną, tiesa trečio sezono viso nesužaidė Kaune Edas Kota, sezono eigoje jis prisijungė prie Barcelonos klubo. Frederikas Veisas, jo atkovotas kamuolys polime ir dar viena papildoma proga šeimininkų komandai, Kabesas. Akuladžia, Sonko. Sonko bando jį išlaisvinti tautietis Frederikas Veisas. Čia Žalgirio rankose kamuolys ir prasidedant paskutiniai minutai Dainius Šalenga greitajame puolime su komandos draugais sėkmingai atakuoja Unicaja krepšį 61-60. Lygiai tokia pat atkakli kova išsilaikys ir ketvirtojo kėlinio metu. Čia lieka žaisti tik 47 sekundes. Okuladžia atakuoja Darių Šilinskį. Ilgos Šilinskio rankos padėjo šiuo atveju, tačiau kovingasis Ademola Okuladžia sutvarko reikalus antrojų bandymų. Dar ir paaiškina komandos draugams, kur reikėtų stovėti. Atakuojant Žalgirio komandos krepšį Edas Kota. Jo metimas iš toli, pataiko Edas Kota. Na, kalbėjau transliacijos pradžioje, jog
gerus įgūdžius, puikiai aikštę matantis Ed Cota savo karjeroje Žalgirio klube EuroLygoje nedemonstravo stabilaus pataikymo iš toli būtent stipriausiame senojo žemyno turnyre. Pataikyti jis savo karjeroje įrodė, kad gali rungtyniaudamas Šiaurės Karolinos universiteto krepšinio komandoje, tačiau Europoje tikrai nebuvo. Pats patikimiausias snaiperis, jeigu taip būtų galima įvardinti Ed Cota, tačiau šiuo atveju turėdamas laisvės atakuoja drąsiai ir pataiko Žalgirio komandos nedidukas atakų organizatorius. Kągi lieka tik 17 sekundžių iki trečiojo kėlinio pabaigos. Žalgiris priekyje dviem taškais 64-62 ir paskutinė Unicaja komandos ataka trečiojo kėlinio metu. Atkovotas kamuolys puolime, dar viena papildoma proga, Kabesas, perdamas Mustafa Sonko, paskutinės akimirkos taškų nėra ir Žalgiris išlaiko trapų, tačiau dviejų taškų pranašumą 64-62, ten Darius Šilinskis, dar nepatenkintas ir ginčiasi su teisėjais, jog buvo stumtelėtas. Taigi prieš lemiamą ketvirtį, kuriame ir paaiškės šios dienos rungtynių nugalėtojo klausimas, Žalgiris pirmauja. Sėkmingai sužaidė trečią rungtynių ketvirtį Kauno Žalgirio ekipa, kuri laimėjo 27-23 trečiojo kėlinio metu. Žalgirį į priekį tempė Ed Cota bei Kornelis Davidas rinkė liūto taškų dalį. Priminsiu, jog pirmoje mačo dalyje sėkmingiausiai atrodė Krisas Karavelas ir Gintaras Einikis. Rinkė taškus pirmajame ketvirtyje bei padėjo neatitrūkti Unicaja komandai nuo Kauno Žalgirio. Čia Karlozas Kabesas. Jį prižiūri vėl aikštėje pasirodęs Vidas Ginevičius, kuris šiame sezone atliko visiško Ed Cotos dublerio vaidmenį, tiesiog leisdavęs pailsėti amerikiečių keletą minučių ant atsarginių žaidėjų suolo ir greitai pats atsisėsdavęs ant suoliuko bei stebėdavęs įvykius iš šalies. Čia ir nesėkminga Unicaja komandos ataka. Priminsiu, jog Malagos klubas treniruojamas Božidaro Malkovičiaus 2001 metais laimėjo Koračo taurę. Čia super sudėtingas Kornelio Davido metimas, nepavyksta net ir pakovoti dėl kamulio Algirdo Brazio auklėtiniams. Sonko, Kabesas, aikštėje ir toliau žaidžia Frederikas Veisas, čia akivaizdi pražanga puolime, tiesiog nusviestas buvo ant parkėto Vidas Ginevičius. Na, šis Žalgirio komandos gynėjas dar neretai ir savo judesiais mokėdavo įtikinti rungtynių arbitrus, jog pražanga buvo. O šiuo atveju prieš aukštesnį varžovą tą padaryti yra kiek lengviau, o čia ir Veisas beveikios abejonės. Kairė ranka nusistūmė Ginevičių tokiais pusiau imtynių veiksmais. Šilinskis. Dainu Šalinga. Jo metimas per varžovo rankas, taškų nėra, Kornelis Davidas turės puikią uoslę čiokusiems kamuoliams, sukuria dar vieną papildomą progą žalgiriečiams. Ne vieną dvigubą dublį jis surinko, kalbu apie Kornelį Davidą 2002-2003 metų sezone atstovaudamas Kauno Žalgiriui. Ginevičius iš toli, nepavyksta prisitaikyti ir toliau žalgiriečiams. Problemų su pataikymu iš toli turi ir Malagos Unicaja šiuose rungtynėse. Ladžia. Nėra lengva užbaigti savo reidą prieš Kornelį Davidą. Ispanijos ekipa jau turi galvoti apie savo išpolio pabaigą, metimas ir su kamuoliu Saulius Štombergas. Štombergas bando žaisti iki galo prieš Ademola Okuladžią ir Štombergui bus įrašyta pražanga puolime bei klaida protokole.
Kamulio prašė ir Kornelis Davidas, užsėmęs poziciją prieš gerokai žemesnį Mustafa Sanko, tačiau Štombergas nusprendė pats užbaigti reidą. Jam įrašyta trečioji asmeninė pražanga ir Algirdas Brazys sodino ant suolo Štombergio, o šalia jo ir Giedris Gustas, kuris šiose rungtynėse taip ir nepakilo nuo atsarginių žaidėjų suolo. Nerungtyniavo ir dar vienas krepšininkas aukštaugis Artūras Masiulis. Stabdomas rungtynių laikas, Edas Kota klausimai žiūri į rungtynių arbitrą ir negali patikėti, kad jam buvo skirta pražanga. Antrose komandų rungtynėse Kaune Edas Kota pasižymėjo dviem įspūdingai žaidimo epizodai su Dainiumi Šalinga, kuomet Kota dukart savo komandos draugui kamuolį užmetė greitose atakose nuo lentos, o Šalinga išpuolius užbaigė dėjimais. Pavyksta apsiginti Kauno Žalgirio klubui ir žalgiriečiai jau pereina į polimą, bei organizuoja ataką prie Unicaja komandos krepšio Šilinskis. Nebe toks sunkus Unicaja komandos penketas, jame nebeliko Frederiko Veiso ir atrodo, kad penktojo numerio pozicijoje Bažitaras Malkovičius pasirinko Adamą Vujčiką. Unicaja toliau stengiasi dirbti gynyboje, Dainių Šalinga iš toli ir kol kas labai nerezultatyvus ketvirtasis kelinys bei jo pradžia ir toliau nerezultatyvumas išlieka Berni Rodriguezas. Nesugauna jam siusto Luiso Baloko kamulio. Kalbant apie Berni Rodriguezą ir ekranuose matoma penktąjį numerį, dabar tokius marškinėlius galima išvysti šios arenos palubėse, būtent po savo ilgos karjeros Malagos Unicaja komandoje. Berni Rodriguezas buvo pagerbtas, jo penktasis numeris išimtas iš apyvartos ir marškinėliai pakabinti palubėse, ir tai yra vienintelis toks atvejis Malagos Unicaja klubo istorijoje, kuomet marškinėliai kabo palubėse, o penktojo numerio niekas negali naudoti. Rodriguezas šioje komandoje praleido ilgus sezonus ir joje žaidė iki 2012 metų. Na, kitas jo gyvenimo faktas yra tas, jog jis kilęs iš Malagos, taigi vietiniai žaidėjai visuomet yra mylimi šiek tiek labiau. Čia ir Rodriguezo karjera Unicaja komandoje buvo tikrai įspūdinga su šia komanda. Jis triumfavo ir Koročo taurėje. Taip pat buvo iškovojęs ir Ispanijos ACB lygos čempiono vardą. Būtent pirmasis antrojo tūkstančio, šio tūkstančio dešimtmetis Malagos Unicaja komandai ir buvo sėkmingiausias, kalbant apie pasiekimus EuroLygoje bei Ispanijos čempionate. Čia sudėtingas Kriso Karavelo metimas, pataiko žalgirietis. Po ilgesnės pertraukos priminės apie save 66-62 Žalgiris priekyje keturiais taškais. Luisas Balotas. Dar viena labai ilga Unicaja ataka ir Žalgirio gynybą tikrai galima pagirti ketvirtojo kėlinio metu, tačiau kai turi tokius individualiai stiprius krepšininkus kaip Luisas Balotas, net ir gera gynyba ne visuomet gali tau padėti. Krisas Karavelas vaikėsi Unicaja komandos puolimo lyderį, tačiau sugaudyti Luisa Baloka jo karjeros žydėjimo viršūnėje buvo labai sunku. Kaip ir minėjau, Luisas Balokas praleido Malagos Unicaja komandoje dar vieną sezoną po šio. 2003-2004 metų sezoną žaidė Malagoje ir vėliau nuo 2004 iki 2010 metų jis buvo Madrido Real komandos narys ir vienas iš rezultatyviausių karališkojo klubo žaidėjų. Kai tik pradėjo savo karjerą Europoje, Luisas Balokas rinkdavo Italijos klubuose ir po 20 ar daugiau taškų, bet taip privertė atkreipti į save dėmesį.
Beveik įpusėjus ketvirtajam rungtynių kėliniui, Žalgirio pranašumas tik vienas taškas, 66-65, pražanga prieš Krisą Karavilą. Adamas Vojčikas. Jis šiek tiek stumtelėjo Žalgirio komandos krepšininką ir Lenkui rašyta ketvirtoji asmeninė pražanga. Edas Kota ieško takos tesinio ir niekas neprižiūrėjo Kornelio Davido, o jis tokias varžovų klaidas gynyboje, žinoma, išnaudoja pasilinksminimui dėjimas iš viršaus ir vėl turi nutilti visi orkestrai, kurie tik dabar Unicaja komandai sugavus kamuolį vėl užsikūrė. Čia perdamas Ademola Okuladžiai iš Adamo Vojčiko rankų, tačiau nepavyksta vokiečių išbaigti atakos. Ir vėl Žalgiris bando reksti kantrę ilgą pozicinę ataką, bei taip ieškoti sėkmės prie varžovų krepšio. Gintaras Einikis. Ilga užsitęsusi Žalgirio ataka, čia bus įrašyta pražanga polime Korneliui Davidui, už neleistiną veiksmą veržintis arčiau krepšio, nepatenkintas vengras. Štai čia, už šį judesį prieš Milano Gurovičių, užsiemusi poziciją gynyboje, buvo nubaustas pražanga Kornelis Davidas. O čia ir prieš tai, kur kas sėkmingesnis jo veiksmas, puolant dėjimas iš viršaus. Ketvirtoji komandinė pražanga Kauno Žalgiriui ir Unicaja atsiduria bonuso situacijoje, kai kitas Žalgirio pražangas galės išnaudoti baudų metimais. Perimtas kamuolys, Edas Kota greitajame puolime ir Dainius Šalinga dėjimas iš viršaus. Puiki žalgiriečių kombinacija, kaip ir minėjau, atsakomosiuose komandų rungtynėse Kaune. Tokiais momentais malonino publika Edas Kota ir Dainius Šalinga. Toks epizodas buvo užfiksuotas ir Malagoje, čia Čekas Kornegiai. Jo. Reidas po gero perdamo iš komandos draugo baigėsi dviem taškais drama ir rungtynių intensyvumas pasiekė aukščiausią lygį Edas Kota. Ir vėl, kaip puikiai įvertina situacijas puolime Žalgirio komandos atakų organizatorius, tas išsilaikymas ore padeda Edui Kotai labai žaibiškai priimti kitą sprendimą ir atrasti laisvesnį komandos draugą, ir būtent dabar Dainius Šalinga gali tik džiaugtis dar vienu puikiu juvelyriniu perdavimu iš Edo Kotos rankų, o čia Adamas Vojčikas. Na, kaip ir minėjau, savo žaidimo ypatumais jis priminė lenkiškąją Dirko Novitski versiją. Mėgdavo atakuoti atšokęs iš vidutinio nuotolio. Žaisdavo ir arčiau krepšio, ir kaip matėme šios dienos rungtynėse, jo pasirodymas buvo tikrai solidus, ko nebuvo galima pasakyti apie visą sezoną ir Lenko vidurkį, o čia jau siautėjimas prie Žalgirio komandos krepšio, Luisas Balokas, šaltis veide, šaltų nervų vyrukas, pasitikinti savimi, dabar kerta Žalgirio pranašumą nuo 5 iki 2 taškų. Jūsų ekranuose trumpam sušmežavo rungtynių statistiką, o čia akiai malonus vaizdai. Žalgirio komandos dėjimai iš viršaus, greitos atakos, greitomis atakomis atsakė ir ispanai, mėgė taip užpulti visų rungtynių metų Žalgirio krepšį. Vos tik Žalgiris nesugebėdavo sugrįžti į gynybą, Unicaja ir iš karto bandydavo rasti spragų prie Lietuvos komandos krepšio ir Luisas Balokas greitajame puolime. Meta iš toli bei pataiko, tai yra Luiso Baloko stikija. Jis turi super taiklę rankelę ir šiame EuroLeague sezone
iš toli. Luisas Balokas atakuodavo net 45% tikslumu. Saulius Štombergas. Rezultatas lygus. 72-72, mažiau negu 3 minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Čia metimas iš vidutinio nuotolio ir Edas Kota. 74-72 sukuria Kauno Žalgiriui vėl. Trapų, tačiau pranašumą. Vulčikas. Berni Rodrygesas. Milonas Gurovičius atakuoja iš toli ir Žalgirio laimė nepataiko serbas. Įdomu tai, kad jis rungtyniavo ir vardus keitusioje savo valstybėje, žaidė ir Jugoslavijos rinktinėje, žaidė ir Serbijos Juodkalnijos rinktinėje, bei buvo Serbijos rinktinės kapitonas. Čia Saulius Štombergas, jo metimas iš vidutinio nuotolio ir Žalgiris tokiais metimais kuriasi savo geresnės situacijas ir pozicijas dvikovoje 76-72. Čia Balokas arčiau krepšio. Žalgiriečiai gali atsipūsti, jo kamuolys neįkrito į krepšį. Tačiau Balokas tos prie būdų metimo linijos ir galės per pusę nukirpti Žalgirio komandos pranašumą, jeigu pataikys nuo būdų metimo linijos, o Gintarui Einikiui buvo įrašyta ketvirtoji asmeninė pražanga. Na, kaip ir žadėjau, rungtynės tikrai pasiekė aukščiausią bei labai įdomų tašką, o dramos dar ir toliau bus, nors ir vežimų vežk Božidaras Malkovičius jūsų ekranuose. Vienas iš visų laikų tituluočiausių EuroLygos specialistų, aišku, nusileidžiantis lyderiui Želko Obradovičiui, tačiau jo praeityje 4 EuroLygos čempionų trofėjai. Dar viena įdomi statistikos detalė. Unicaja šiuose rungtynėse prarado 12 kamuolių. Žalgiris suklydo tik 6 kartus. Daug kalbėjome apie tolimus metimus. Jie nekrenta abiem komandoms. Tačiau tritaškių labai trūksta Unicaja ekipai, kuri mėgo juos pataikyti. Ir pataikydavo tikrai neblogai 2002-2003 metų EuroLygos sezone. O čia prie būdų metimo linijos pavojingasis bei aštrusis Luisas Balokas. Na, jeigu jie sikiausius yra sakęs, kad jam reikėjo mažo ir aštraus, Luisas Balokas yra tiesiog vadovėlnis tokio apibūdinimo pavyzdys. Pataiko nuo būdų metimo linijos Unicaja komandos žaidėjas. Ir ilgai besitaikęs realizuoja ir antrąjį metimą. Iš Žalgirio turėtų 4 taškų pranašumo, lieka tik 2 taškai. Būtent Baloko pastangomis. Ketvirtajame kelnyje Žalgiriui nepavyko labiau nutolti ir susikrauti patogesnių pozicijų. Tiksi prieš paskutinę ketvirtojo kelnio minutę. Edas Kota. Ilga žalgiriečių ataka. Kamuolys lyg papildoma galūnė Edo Koto rankose. Metimas netikslus ir Žalgiris priverstas dirbti gynyboje, lyg žaisti pusantros minutės. Vėl Balokas niekur neskuba, laiko dar labai daug, turi Malagos Unicaja ekipai. Mustafa Sonko, Adamas Vujčikas. Vėl Balokas, prieš jį aukštesnis Dainius Šalinga, metimas per Šalingos rankas ir čia nepavyksta dar kartą ištraukti laimingo bilieto Unicaja komandos puolimo lyderiui. Kamuolio nepraranda Kornelis Davidas, dar ir įrašoma pražanga Adamui Vojčikui. Mm-hmm.
Na, iš tikrųjų, stipriai sukrėtė krepšinio visuomenė žinios apie to, jog 2017 metais Adamas Vujčikas paliko šį pasaulį pralaimėjęs kovą su leukemija. Penktoji asmeninė šio krepšininko pražanga po karjeros Ispanijoje. Jis rungtyniavo Lenkijos lygoje ir tapo daugkartiniu šalies nugalėtojų bei naudingiausių sezono žaidėjų. Čia pražanga Sauliui Štombergui. Prasidėjus paskutiniai rungtynių minutai, taip suklysta patyręs Kauno Žalgirio komandos žaidėjas, atsistumęs kairė ranka nuo Bernie Rodrigueso. Teisėjai pamatė šį veiksmą. Kartais tokie momentai nėra matomi, jeigu teisėjas būna nepatogime kampe stebėdamas mikrodvigubą, tačiau šį kartą viskas buvo aiškiai pamatyta. Rodrigesas. 10 sekundžių iki Unicaja atakos pabaigos Mustafa Sonko. Ir dar viena pražanga girdėti Alkoman. Nusivylęs Saulius Štombergas vėl bandė atsilaikyti kovoje prieš tiesioginį oponentą, tačiau prieš tai prasižengęs puolime, dabar prasižengė ir gynyboje, o tai jau buvo penktoji bei paskutinė. Šios dienos dvikovoje Sauliaus Štombergo pražanga. Mustafa Sonko žaidės iki galo, pasiekė savo. Ir dabar prancūzo rankose galimybė priartinti savo komandą prie Kauno Žalgirio. Pataiko tik vieną iš dviejų baudų metimų. Ir toliau tęsiasi Unicaja ataka ir čia žaidžia iki galo ir sėkmingai tą daro Mustafa Sonko galėjęs tapti savo komandos didvyriu ir mes netrukus pasižiūrėsime, ar tokiu prancūzas ir tapo, pataikė jis vieną baudos metimą iš dviejų, prametė antrąjį ir vėliau tas aštrus reidas iki galo sukūrė Božidaro Malkovičiaus komandai patogią situaciją, liku žaisti kiek daugiau negu 23 sekundės, 77-76 Unicaja komanda. Tokiu rungtyniu metu buvo priekyje vienu tašku, čia dar kartą. Epizodą žalgiriečiai nenorėjo pažeisti taisyklių, tačiau nepavyko net ir trigubomis pastangomis Kornelio Davido, Gintaro Einikio bei Dainiaus Šalengos pastangomis apsiginti nuo Mustafa Sonko reido. Dar vienas pakankamai įdomus statistinis faktas, kurio neminėjau jums komentuodamas šias rungtynes, yra tas, jog 2002-2003 metų sezone Malagos Unicaja ekipa atlikdavo labai mažai rezultatyvių perdaimų ir jūsų ekranuose buvo matoma statistika tik 5 rezultatyvūs perdaimai, kurie ir liko protokole po šių rungtynių. Čia Žalgiris kovoja dėl pergalės, Edas Kota, Krisas Karavelas, stabdomas rungtynių laikas. Gintaras Einikis rodo, jog turėtų būti metami du baudų metimai, tačiau teisėjai jau yra priėmę sprendimą ir Žalgiris tiesiog išsimes kamuolį už galinės linijos. Čia dar kartą situacijos pakartojimas. Bernie Rodriguesas paleido į priekį Krisa Karavilą. Edas Kota. Liku žaisti vos kelias sekundės. Išmeta kamuolį Krisui Karavilui, šis atakuoja iš vidutinio nuotolio, Edas Kota sugauna kamuolį ir štai čia. Metimas, kuris išveda Kauno Žalgirį į priekį 78-77 paskutinės ketvirtojo kelnio akimirkos. Na, ką aš jums ir žadėjau, drama iki paskutinių sekundžių ir Kauno Žalgirio komanda būtent šiuose sporto rūmuose iškovojo savo pirmąją ir vienintelę pergalę 2002-2003 metų sezone išvykoje. Daugiau varžovų arenoje Žalgiris
nebelaimėjo, tačiau dar iškovojo 4 pergalės ir iš viso savo kraityje turėjo 5 laimėjimus. Taigi tokia dramatiška, įdomi buvo šių rungtynių pabaiga. Taip pat priminsiu, jog tai buvo vienintelė Algirdo Brazio pergalė vyriausiojo Kauno Žalgirio komandos trenerio šio sezono pradžioje. Vienintelis laimėjimas, vėliau Brazį pakeitė Antanas Reika, prie komandos prisijungęs jau po kelių savaičių. Na, o Edas Kota šiuo metimu užsicementavo Žalgirio komandos gerbėjų radaruose ir akiratyje užsirekomendavo ir komandoje liko dar kitam sezonui. Taigi aš, krepšinio komentatorius Rytis Kazlauskas, baigiu šios dienos darbus. Prisiminėme tikrai įdomias ir puikias rungtynes bei žalgiriečių pergalę. Likite ir toliau su krepšiniu.